Šuo įsikabinėsi Bičkauskį, Andriu. 10 sekundžių sudegino Lietkabelio atakos, bet puikiai Bičkauskis. Oi, cirkelis. 7 points on the board inside the first 3 minutes. Bičkauskis floated. Galbūt 2 ar 3 tokių metimų ir trūksta Neptūnui, kad jau visiškai užsitikrintų persvarą, bet Dovis Bičkauskis greitas jo metimas. Jeigu dabar Panevėžiečio ataka baigtųsi sėkmingai, tai jau būtų šioks toks rimtesnis pareiškimas. Grįžė į rungtynės, o čia Bičkauskis vėl gauna įspėjimą su Masiuliu 1-1. Gražiai vėl koja susidėlioja, pagąsdina. Back to Bičkauskis. He's got to go. 3-pointer to tie the game is in. Su kamuoliu prieš Jeldžiai Kaulas. Kyla Bičkauskis, ten stringa iš už užtvaros Sargiūnas, paskui kiek slysteli ir Valencia now, having been down 6, have scored 10 in a row to lead by 4, although that run has... Užtvaras susikeičia ginamaisiais, dabar jau Waterman atakuoja Bičkauskis, puikiai įsiveržia į baudos aikštelę ir 10 taškų prieš paskutinį kėlinį nieko nėra, bet problema ta, kad Žalgiris laimi 11 taškų skirtumų nuo pat mačo pradžios. žaidimo. Vėl kombinuota gynyba, sustoja į aikštės gynybą Vilkai, po užtvarų jis keičiasi Bičkauskis. Tikrai norėjo atsiteisti su krepšinio dėjojais. Ir vėl Žalgiris priekyje ir vėl Lietkabelis. Plikys nieko netrūkdamas pelno taškus iš po krepšio. O čia gražiai Bičkauskio versi ir... Logiškai toks nuovargis yra, manau, Seven Lietkabeliui, nes tu kaip ir minėjom, šiek tiek atrodo, šiek tiek prisivėjai. Dabar... Galėjo visiškai, aišku, jau uždaryti rungtynes. Pažiūrėkime Panevėžiečio atsakymą. Bičkauskis šokdamas atgal. Bičkauskis. Koks jo perdavimas. Martynas Varnas komandai šį vakarą tikrai nebepadės. Na, sveikatos Martynui, tikiuosi ten nieko rimto. Grontos vos! Propaguoja Čianakas, čia jau reikia atakuoti 4 sekundės, 3, puikus perdavimas Maldūnų. Komandos savo varžovom leidžia vos po kiek daugiau negu po 24 tritaškus išmest per rungtynes, kas yra 9-20 rezultatas. 3-7. Žalgirio naudai trečiajame kėlinyje. Ir išmuša kamuolį Danusevičius. Kamuolį išsaugo Bičkauskis aikštės kampe. Chaotiška ataka, iš kurios... Šumas jo komandos, Inoko užtvara, 2 žmonės prie Normanto, prastas perdavimas, Bičkauskis skaito situaciją, bėga į greitą puolimą ir pelno 2 taškus. Tame puolime nutraukiantys sausą šeimininkų atkarpą Bičkauskis apiplėšia Arnoldą Kulboką ir čia abu Jonovai panašu, kad tikrai pravers likusiame sezone. Kaip klysta Kreišmontas, Dovis Bičkauskis. Bičkauskis iš tokios geros padėties. Dabar Dovis perima pats kamuolį ir greitoje atako iš po krepšio jau baudžia. Miestas nuo Jonavos, bet kokiu atveju ir kelionė, bet Jonavosi, bet... Ir Žiraras prasileidžia į greitą ataką. Akivaizdu, kad tikrai nori ir bando.